labai įdomu, iš tikrųjų daug naudingos informacijos galima sužinoti su audio gidu. Tiesiog reikia tam skirti laiko. Gyvendamas čia metus nesugebėjau skirti tam laiko ir dabar tikrai sužinojau naudingos informacijos. Labai jaukus miestas. Daugiausiai laiko praleidžiam parke, kur su vaikais vaikštom pagrindiniai aikštėj. Taip, iš tikrųjų, tikrai jauku, gera gyventi čia. Viskas patinka tiek man, tiek žmonai, tiek vaikam. Nu, aš kelis kartus esu buvęs, bet tik Merkurį viešbutį, tai sakau, nemačiau nei miesto, nieko. Tikrai visas miestas labai gražiai sutvarkytas, jauku, viskas man patinka čia. Taip, visi nusiteikę, kovingai, stengsimės iš paskutinių, kad pasiektume tinkamą rezultatą. Ir manau, jei tikėsim ir žmonės tikės mumis, mes tai pasieksim. Taip, pirmiausia, pirmose varžybose, aš manau, reikia nepraleisti ir stengtis įmušti. Ir tai bus jau 50% darbo padaryta. Aišku, be galo bus sunku Kipre. Bet jeigu čia pasieksim teigiamą rezultatą, manau, viskas bus gerai. Taip, bus sakau, labai greitai kamuolys vaikščios. Mes bandysim savo futbolą primest, tą kovingumą, jie greičių techniką. Manau, bus, jeigu mums pavyks viską, bus kovingos varžybos. Tai aš manau, čia suprantama, kad mes žaisim antrą numerių, nes net praeitais metais, kiek žaidėm varžybų Europos taurėjai, visas žaisdavom antrų numerių. Ir aš manau, mums tai parankiau žaisti antrų numerių ir išėti kontratakas, negu mes lygoje žaidžiam pirmą numerį. Visa komanda tikrai galiu garantuoti, kad atiduos visas jėgas, kad kovosim iki paskutinės minutės ir tikrai nepasiduosim taip lengvai.